Noriu padėkoti savo komandai, stengiamės, žaidėm puikiai 35-6 minutės. Aišku, buvom šešiese, pavargom. Nuo to prasidėjo klaidos gynybai, pora kvailų klaidų, pora net kovotų kamuolių ir varžovai su savo ilgesnė rotacija perlaužė rungtynės ir rungtynio pabaigoje šaltakraujiškiau sužaidė ir iškovojo pergalę. Tai su tuo sveikinam. O šiaip, nu ką, reikia tobulėti, reikia susirinkti daugiau žmonių, sveikatos tiem, kurie negalėjo šiandien būti, nes turim ir netekčių šiek tiek, tikimės, kad pasveiks iki kitų rungtynių. Šiandien iš viso tokios įdomios varžybos, metimai nekrito, nervų karas, pykom vieną komandą ant teisėjų, kitą ant teisėjų, tarp su savim pykomės, tą rodo ir rezultatas mažas, bet iškuom pergalę džiaugiamės, sėkmės pažuom.